šiandien laidoje matysite. Pirmojoje žiemos laidoje kalbėsime su patyrusiu šuolininku Adriumi ir susipažinsime su Irmante iš Kvėdarnos, išbandžiusi jau per 10 sporto šakų, bet dabar sutelkusi ties viena. Kviesim ne daktarą, o Jozuką, ryto komandos masažuotoją ir Lietuvos krepšinio rinktinės talismaną. Papildais galvai pasidalins Tadas Juodsnukis, keliausim į kvadrato varžybas Panevėžyje ir sugrįšim žaisti futbolo Vilniuje. Ho, ho, ho! Sveikinuosi su jumis pirmąjį žiemos šeštadienį. Tikiuosi šiemet šis metų laikas pas mus bus tikrai baltas ir galėsim iki soties mėgauti žiemiškomis sporto šakomis. O kol kas keliaujam dar į rudenišką palangą susitikti su šuolininku Adriumi. Adriau, turėjai tikrai ilgą sezoną ir ką dabar veiki Palangoje Birutės parke? Tai Palangoje šiuo metu jau baiginėjęs tokia pirma stovykla, kur tiesiog po ilgo sezono reikia šiek tiek įsivažiuoti prieš rimtesnius darbus laukiančius jau kitoje stovykloje Turkijoje. Sezonas baigėsi spalio pradžioje, o tai kiek čia tau gavosi to poliso? Nepilnas mėno? Nu, kokias 3-4 savaitės gavau poliso, bet tas polisis nebuvo visiškai, kad polisis gulėjau, vis tiek dariau pramankštas, nes kai pabėgi taip nuo sporto, tai jau pradedi jaust net ir skausmus po to nebuvimo sporto, tai vis tiek biškį pramankštas dariau, kad visai negulėčiau. O kaip pats mėgsti leisti savo laisvalaikį, pavyzdžiui, kas tau yra poilsis ir kaip tu dažniausiai ilsiesi? Geriausias poilsis, tai sakyčiau, taip suderinti reikia ir pas tėvus kaime, kai nėra žmonių, ramybė. Ir aišku, galima ir mieste aktyviai, ar filmai, ar draugai, tai va toks. Ir šiaip mėgstu aktyvų laisvalaikį, galiu drąsiai, jeigu man atostogos, tai galiu drąsiai žaisti krepšinį. Ir man tai atostogos, tai va. O kuo tave patį būtent sužavėjo šuolio į aukštį disciplina? Šuolis į aukštį. Tokia jinai iš tikrųjų labai graži sporto šaka ir lengvosios atletikos disciplina. Tai tas grožis, aišku, ir tas aukštis, į kokį pakyla, į kurį gali pakilti žmogus, tai, nu, atrodo įspūdingai, tai tas, sakyčiau, toks. Ir tas vienas momentas, kai tas žmogus yra pačiam aukščiausiam taške, nu, atrodo viskas sustoja, ir tada arba jis peršoka, arba ne, ir arba užė visi. Adriau, o pavyzdžiui, tavo sporte, ar labai svarbu yra duomenys? Ir kokie tie duomenys turi būti pas būtent šuolininką į aukštį? Taip, geriau yra, kai yra duomenys, bet kartais būna, kad ir šitoj sporto šakoj ir mažiukai, kaip sakyti, išlenda. Bet aišku, kai tu turi gerus duomenys, ūgį, ypač ilgas kojas, tai, nu, tikrai yra lengviau vystyti tą šuolį aukštį. O tai gal tada gali pasakyti, kaip tave pastebėjo treneris, iš kur jis pamatė tavosius duomenys, kuo tu pasižymėjai? Nu, aš buvau gan aukštas. Laibas? Jo, kūdas. Gan didelė pėda. Toks dar matėsi, gal toks vėlyvo brendimo. Ir buvau gan aukštas ir dar vėlyvo brendimo. Disciplinoje, tai šuolio į aukštį disciplinoje. Ar yra svarbus momentas, kažkoks tais lūžis, kažkia svarbi minutė arba sekundė, kurioje tu supranti, kad gali pasiekti geriausią rezultatą? Tai, taip sakyčiau, kai atsistoji jau bėgti, tai aš sakyčiau, tas atsistoji, kaip tu susidėlioji mintis, pirmas žingsnis ir tu jau tada gali suprasti, ar tau pavyks, ar ne. Pats esi pasiekęs savo rezultatą 2 metai 28 cm. O kokius savo dabar keliasi tikslus, kokie artimiausi planai? Tai artimiausi planai yra sėkmingai sustartuoti vasaros sezoną.
patekti į olimpinę žaidynę. Ar nesigaili, kad pasirinkai sportininko kelią? Ne, tikrai nesigailiu, nes iš tikrųjų aš to ir norėjau visą gyvenimą. Tai, kaip sakyt, svajonių darbas, svajonių veikla, tai o jeigu į darbą su šypsena, tai jau vaikus darbas. Kokiam beprotiškiausiam dalykui ryštumėtės dėl mylimos veiklos? Viena iš Panevėžyje vykusių varžybų dalyvių sako, kad žaistų kvadratą neatsilūžusia ranka. Va čia tai tikra Lietuvos mokyklų žaidynių dvasia. Laimė jokių nelaimingų atsitikimų šiose varžybose nenutiko. Tačiau azarto ir užtikrintų kamolių jose netruko tiek mergaičių, tiek berniukų kovose. Visgi vietos kažkaip turėjo pasiskirstyti. Tad po įtempto žaidimo miesto šeimininkės iš Ažlo progimnazijos iškovojo pirmąją vietą. Antroji atiteko Kėdainių Ryto progimnazijos sportininkėms, o trečioji geriausioms kvadrato žaidėjams iš Kupiškio Povlo Matulionio progimnazijos. Nors ant aukščiausios laimėtojų pakilos laiptelio užlipo tik viena komanda, visos buvo tikrai puikios sportinės formos ir neketino lengvai pasiduoti. Šiandien varžybose viskas taip eina taškas į tašką. Kodėl? Nes visos komandos yra stiprios, visos treniravosi, tuo labiau buvo dar atranka tokia kaip ir, kad patektų, tai laimėjo stipriausios komandos. Ar reikalingas palaikymas iš trenerių ir iš, aišku, komandos draugų? Manau, tai padeda, bet kartais gal išplaško šiek tiek dėmesį, bet šiaip padeda. Kas labiausiai išplaško dėmesį? Būna, kad kartais vieni rėkia vaikai ir atrodo lyg rėkauja treneriai, todėl tu nesusigaudai ir pasimeti ir būna, kad tiesiog nepagauni kamuolį. Pirmoji vieta zoninėse berniukų kvadrato varžybose pelnytai atiteko Josvainių gimnazistams. Antrąją narsiai iškovojo miesto šeimininkai – Panevėžio Vyturio progimnazijos moksleiviai. Ant trečiosios laimėtojų pakilos pakopos užlipo sportininkai iš Kupiškio Subačiaus gimnazijos. Išgirdęs, kiek metų Julius žaidžia kvadratą, net nustebau. Bet kai jis ėmė pasakoti, kodėl tą daro ir kodėl kvadratas jam tai patinka, supratau, kad ši sporto šaka moksleiviams reiškia tiek pat, kiek pavyzdžiui krepšinis reiškia visai mūsų šaliai. Ir jau kiek metų dalyvauji? Šešis metus. Kiek? Šešis. Tiek daug? Taip. O tavo paties yra stiprybės žaidžiant kvadratą? Tai gal kaip ir gaudimas. Kvadratas rasio, kuo geriau pagauti kamuolį ir kuo stipriau kamuolį mesti? Mūsų komanda yra tai. Gerai gaudo, gerai susikinėja ir gerai muša. Tai aš pagaunu ir aš metu į užkvadratį. O ten jau tas, kuris gerai muša. Ir taip mes susižaidžiam. Pastorio reportažo herojai per kitą laidos rubriką greičiausiais į virtuvę sustepti sumuštinio arba paieškoti kokio sveikuoliško užkandžio, nes motivacijos bent jau žaisti kvadratą jiems tikrai netrūksta. Visi kiti likite žiūrėti ir klausyti papildų galvai. Sveiki, aš Tadas. Man atrodo, trys svarbiausi dalykai, norint pasiekti savo tikslo ir tapti žvaigžde, bet kokios srity yra nekreipti dėmesio, ką kalba kiti, tikėti, ką širdutė šneka ir mylėti visus aplink. Ar žinojote, kad jauniausiam oficialiai patvirtintam olimpinių žaidynių dalyviui, graikų gimnasių Dimitriosui Laundriui buvo nei daug, nei mažai, 10 metų ir 218 dienų, kai jis laimėjo bronzos medalį Atėnuose vykusiuose žaidynėse. Graikas varžėsi pratimų ant lygiagrečių rungtyje. Artėja geriausių fizinio ugdymo mokytojų rinkimai. Jeigu tavo mokytojas nuolat sugalvoja įdomiausių užduočių, skatina tave siekti užsibrėžtų tikslų, o kūno kultūra – smagiausia pamoka pasaulyje, paskatink mokytoją dalyvauti rinkimuose. Bus apdovanoti 5 mokyklų ir 5 darželių pedagogai. Paraiškų laukiame iki sausio 1 dienos. Na, o kol mes keliaujame į reklamą, turim tai pagalvo, kas galėtų būti vertas tokio apdovanojimo. Po reklamos matysite. Irmantė iš Kvėdarnos išbandė per 10 sporto šakų, tačiau viena ją sužavėjo labiausiai, kai pasirūpinti savimi patars Lietuvos rinktinės talismanas, masažuotojas Juozukas.
Sveiki, aš Gabrielė Martirosian, o jūs žiūrite Lietuvos mokyklų žaidynes. Sveiki sugrįžę. Netrukus vyksime į Kvėdarną. Ten mūsų laukia ir Mantė. Mergina išbandžiusi daugybę sporto šakų projekte Lietuvos mokyklų žaidynės, laimėjusi medalių, puikiai besimokanti ir aktyviai sportuojanti. Tačiau dabar labiausiai atraukia viena sporto šaka, su kuria ir Mantė sieja ir savo ateitį. We've got some fresh new young talent doing some things that I know you haven't heard before. One, two, three, listen. Ir Mantė, o nuo kelių metų pradėjai sportuoti? Ar kaip tik tai pradėjai vaikščioti, taip ir iškart pradėjai sportuoti? Ar vis dėlto buvo tai vis šiek tiek vėliau? Ne, tai nuo penktos klasės. Ir jau dabar kiek metų gaunasi, kad tu sportuoji? Kiek metų gaunasi, kad atstovauji savo mokyklą? Šešti. Šešti. Ar žaidi dar toliau atstovauti savo mokyklą ir toliau gerinti visus rezultatus ir dar kabintis tiek savo, tiek savo komandos draugams, tiek mokyklai galiausiai taurės parvežti? Žadu. Kokiose sporto šakose? Smiginėje, štangos spaudime, lengvoje atletikoje. Ar esi daug išbandžiusi sporto šakų? Iš tikrųjų daug. Tai viskas prasidėjo nuo kvadrato, paskui keturkovi, krosas, lengvoji atletika, futbolas, krepšinis, tinklinis, smiginis, tangos spaudimas, virvės traukimas. O ar pavyksta tau pačiai tokiai aktyviai merginai susiderinti ir sportą, ir mokslą? Taip, pavyksta. Tai esi pavyzdinga mokinė ir pavyzdinga sportininkė? Taip. Dešimtukai? Ne. Devintukai? Taip. O tai jau gal žinai, pavyzdžiui, kur stoti norėtum? Tikriausiai. Ką pasakysi? Veterinarija, manau. O ar to manimu jaunam žmogui reikia sportuoti? Reikia. Ir kaip dažnai reikia sportuoti, papasakok? Kaip dažnai pati sportuoji? Aš taip, tai maždaug 3 kartus į savaitę varžybų metu ir dažniau būna, kad ir kiekvieną dieną. Gal atsimeni savo pirmasias varžybas, kai pirmą kartą išėjai atstovauti Lietuvos mokyklų žaidynėse savo mokyklą? Tai buvo turbūt, kad kvadrato varžybos ir jaudulys tikrai buvo didelis ir tai matėsi, nes tada galėjom laimėti, bet nepavyko. Ko pritruko? Kaip, sakysim, jaunam žmogui reiktų tvarkytis su tuo vadinamoju lengvu varžybiniu stresu? Kaip tu pati tvarkaisi, pasakyti? Komandos nariai stengiasi vienas kitą palaikyti ir jeigu atsitiktų kokie bėda, vis tiek nenusigręžti vienas nuo kito. O ar svarbus yra mokytojos palaikymas ir ar svarbus yra mokytojos patarimas? Manau, kad čia svarbiausias dalykas. Ir Mantė, tai po pamokų atvykome į žirgyną ir dabar pažiūrėsim, kaip tau sekasi jodinėti. O ar seniai sužavėjai būtent jojimu? Na, nuo pat vaikystės. Nuo pat vaikystės. Tai jau kiek metų esi pasikinkius žirgą? Na, dar neseniai. Prieš pusę metų tai pradėjau. Bet jau žavėjaisi labai daug metų. Taip. O kaip sugalvoji, kad jau laikas, kad jau atėjo tas laikas sėsti ant žirgo? Na, viskas prasidėjo, kad priprašiau tėvų nupirkti nuo savo žirgą. Tai taip ir galas, kad jau pradėjau ir mokytis. O ar sunku yra išmokti jodinėti žirgu? Sunku. Kas yra sunkiausia? Man tai reikėjo stiprių kojų, atrodo ir sportuoja ir viską, bet tie keliai nelaikė. Kokioms savybėms reikia pasižymėti, jeigu nori išmokti gerai jodinėti? Turi būti drąsus ir ne visada dėl kažkokių klaidų yra kaltas žirgas, dažniausiai būna kaltas žmogus, tai turi atsižvelgti ir į save, kaip tu elgiesi. O norint turėti žirgą, juo joti, ar reikia kažkokių tais pastangų? Reikia, turi jį prižiūrėti, jis tau negali būti kaip koks daiktas, kad atsibostų. Turi pastojo jo rūpintis. O kas yra rūpintis žirgu? Na, pasirūpinti, kad jis turėtų ką valgyti, kur miegoti. Futbolas ir rankinis iš esmės skiriasi tik tuo, kad vienas žaidžiamas rankomis, o kitas kojomis. O tai kodėl tada futbolas lietuviškai vadinamas futbolu, o ne kokiu nors kojiniu? Vilniuje vykusiose mergaičių salės futbolo varžybose pirmąją vietą iškovojo Grigiškių gimnazijos mergaičių komanda. Antroji atiteko Šventojo Kristoforo pro gimnazijos futbolininkėms. Trečiąją lemtingoje paskutiniojoje kovoje laimėjo Vladislavo Sirokomlės gimnazijos sportininkės. Po žaidimo paaiškėjo, kad net ir daugybė treniruočių nepadeda, jei per varžybas pirmauja išsiblaškimas.
Tačiau visai komandai vieningai suėmus save į rankas, tiksliau į kojas. Na, jau kalbam apie futbolą, rezultatai būna puikūs. Kaip sekėsi jūsų mokyklai šiandieninėse varžybose? Pirmas varžybas pralaimėjom, bet antrosios susikaupėm ir gan didelę taškų persvarą laimėjom. O kas nutiko, kad pirmose taip nesisekė? Nežinau, buvom nesusikaupusios ir varžovės buvo tikrai pranašesnės. O jūsų klasė ar daug mergaičių, kurios žaidžia futbolą? Ne. Mes daugiau yra žaidžiančių rankinį. O rankinis ir futbolas ar panašu? Nu šiaip taisyklės gan panašios, tik tai reikia žaisti su kojom futbolą. O ko jūsų komanda yra stipri? Visos esam vieningos, niekada nesipykstam ir sutariam aikštėj. O kaip manai, svarbiausia yra laimėti, ar vis dėlto yra gerai praleisti laiką ir, pavyzdžiui, kad užgimtų nauji kažkietais draugiški santykiai? Tai svarbiausia yra gerai praleisti laiką, žaisti už save ir tiek, kiek tu pats gali. Ir nebūtinai yra laimėti. O ar viena kitai padedat, pavyzdžiui, kad ir varžovė, jeigu kažkas tais nutinka aikštelėje? Visą laiką palaikom, mes esam visos vieningos ir žaidžiam kaip komanda. Ne vienas Lietuvos mokyklų žaidinių dalyvių svajoja maksimaliai. Galimybė šiandien atstovauti savo mokyklas jiems yra treniruotė siekiant profesionalių sportininkų karjeros ateityje. Kaip seniai užsiminėjat futbolo? Mes kažkur 4-5 metus vaikštum. Ir dar negalvojat sustoti? Tikrai ne. Eisim toli ir sieksim savo tikslų. Papasakot apie savo tikslus. Kokius turite išsikėlusios savo tikslus? Kokias svajonės turite? Mes norim patekti į Lietuvos rinktinę ir dar žaisti už kitas šalis. O šiandien jūs žaidėt už savo mokyklą. Kaip pasisekė ir kaip vertinate atstovavimą savo mokyklą? Kaip pavyko šiandien tos varžybos? Mums labai sekėsi, visos mergaitės iš mūsų komandos labai stengiasi, taip ir varžovės labai stengiasi, mes labai dėkojam, kad čia esam. Jūs šiandien tapote stipriausią mokyklą tarp merginų Vilniaus mieste. O kokius dabar savo tikslus kelsite toliau, nes išėjote į kitą etapą? Mes toliau laiminėsim, treniruosime, sieksim, ko norim. Ir tikrai, vien būnant šalia to žmogaus, su kuriuo netrukus susipažinsite ir jūs, pasikrauni pozityvumo. O tai pirmas žingsnis bandant išsikapstyti ir iš rimtesnių bėdų. Sveiki, aš Juozas Petkevičius, pragyvenęs ilgą amžių. Iš patirties galiu kai ką jum padėti. Reiškia, dėl nugaros traumų. Jų yra labai įvairių, daug ir aš jų nediktuosiu, bet pagrindė žmonės gauna traumą, kada kelia kokį svorį, nuo grindų neteisingai pasilenkia ir kelia. Yra būdas lengvesnis, reiškia pritupiam, paėmė svorį, kelia. Labai daug yra priežasčių ir kad nugarą žmogus turėtų sveiką, reikia pratimais ją stiprinti. Aš parodysiu 6 pratimus, kurie tikrai turi gerą įtaką nugarai ir jinai bus visada dėkinga, jeigu žmogus atliks kiekvieną pratimą, taip yra pageidaujama po 1 minutę, bet pradžiai galima trumpiau kiek sugeba. Reiškia, pirmas pratimas yra toks, mes sėdam, atsigu, pakeliam dubenį ir minutę laikome. Antras pratimas yra nugaros tempimas. Pakeliam koją. Taip pat minutė. Trečias pratimas yra pilvo presas. Truputį pakeliam, rankomis stumiam kelius. Taip pat minutė. Apsiverčiam. Pakeliam nugarytę, biskį pakeliam kojas. Laiko minutė. Atsigulam, pakeliam 1 koją. Laiko minutė. Pakeičiam koją. Pakeliam 1 koją. Laiko minutę.
Laiko minutę kitą padėti ir padarė. Pasitempėm, atsisėdo. Nugarai stiprinti yra labai daug pratimų, bet šitie aš pats išbandęs ir tikrai tu neturiu jokių problemų su nugara. Sėkmės darbe. Šiandien jau turim atsisveikinti. Einam džiaugtis pirmuoju gruodžio savaitgaliu. Ar jau sugalvojot, kaip tą padarysit? Aš eisiu mėtis draugais gniūžtėmis iš nematomo sniego. Ate! Kitoje laidoje matysite. Susipažinsime su Lietuvos moterų krepšinio ateitimi Juste. Išvysim dar vienų Lietuvos mokyklų žaidinių varžybų akimirkas. Buriuotoja Viktorija Andrulytė truputį pamotyvuos.